Pokalbis su dienos svečiu. Toliau ir su radio programai atėjo metas laidai pokalbį su dienos svečiu. Na, o šiandieną mes priminame, jog rugsėjo 15 diena, tai yra pasaulinė kovos su prostatos vėžiu diena. Priešinės liaukos ar kitai prostatos vėžys yra numeris vienas Lietuvos vyrų onkologinė liga. Išsamiau apie šią klastingą ligą papasakos šiandien pas mus studijoje viešintis Šiaulių rajono savivaldybės visuomenės sveikatos biuro vadovas Edvinas Pečiukėnas, su kuriuo ir sveikinuosi. Labą dieną, Edvinai. Labą dieną, Lina, sveiki, RSD radijos klausytojai. Na, pirmiausia, gal pradėkime nuo to, kodėl būtent pasirinkta priešinės liaukos prostatos vėžių diena rugsėjo 15-oji. Būtent, kad Europos urologų asociacija paskelbė, kad rugsėjo 15 diena yra pasaulinė kovos su prostatos vėžių diena. Jeigu taip kalbėt, ką mums sako skaičiai, ar ne, tai Lietuvoje iš tikrųjų kiekvienais metais apie 17 tūkstančių žmonių, vyrų, kalbėkime apie vyrus toje vietoje, yra diagnozuojama vienokia ar kitokia vėžio forma. Tai jeigu taip paskaičiuoti ir palyginti, tai apie 17 tūkstančių gyventojų gyvena Ignalinos rajone, tai va, galim įsivaizduoti. Taip, skaičiai tikrai stulbinantis, nedžiuginantis. Galbūt turime dar kažkokios tai statistikos? Jeigu taip imti atskirai metais, tai vieniem metam iš tikrųjų apie 2 tūkstančiai tų va, tokių rimtesnių susirgimų gaunasi. Ir būtent kalbėti apie tą profilaktiką, apie amžiaus, ar ne, nuo kokio amžiaus vyrai turėtų tai pradėti daryti, tai yra labai svarbus dalykas, tai vat būtent dėl to ir norėčiau šiandien apie tai ir pakalbėti su jumis. Aišku, apie tai, kokioje programoje gali dalyvauti ir nuo kokio amžiaus, mes pakalbėsime šiek tiek vėliau. Nu, dar, Edvinai, jeigu lyginant galbūt laikotarpiu metais, ar pastaruoju metu daugėja susirgimų šia liga, ar panašiai stabilus skaičius lieka? Iš tikrųjų, galbūt, kai kurie specialistai ir analitikai įvardina, kad sakydami, ar ne, kad susirgimų daugėja, taip, tai dar nereiškia, kad ir mirčių nuo to daugėja. Jeigu daugėja susirgimų, reiškia, tai yra iš tikrųjų geras dalykas, nes vis daugiau žmonių, tarkim vyro, ar ne, kas liečia prostatą, jie tikrinasi sveikatą. Ir tai nereiškia, kad jie pasitikrinė jau, kaip sakant, bus nurašyti kažkurią tai vat blogą statistikos eilutę toj vietoj. Būtent, kad kuo daugiau tikrinasi, kuo daugiau yra atliekama tyrimų, tuo daugiau galima ir išgydyti toj vietoj. Kalbant apie amžių, apskritai apie šią ligą, ar pagydome šią ligą? Taip, iš tikrųjų tai yra pagydoma, jeigu dabar yra kalbama, kad vyras sulaukęs 40 metų amžiaus jau jam yra rekomenduojama jau pirmąjį kartą apsilankyti pas šeimos gydytoją ir būtent atlikti kraujo tyrimą, kurio metu yra nustatomas, ar yra kažkokie tai pakitimai prostatoj. Mes lietuviai, tai pasakyti, daugiau pradedam tirti ir rūpinti savimi maždaug nuo 50 metų. Arba tuomet, kai jau lyga kažkokia prispiria, ar ne, turbūt? Galima ir taip sakyti, bet didžiausias, ką mes su kolegom pastebėm, dalykas yra toks, kad tik nuo 65 metų vyrų 80% jau tyrėsi toj vietoj. Tai reiškia, kad mes lyginant nuo 50 iki 65 metų, mes prašokom 15 metų, per kuriuos prostatos ar ne kažkoks piktybinis navikas arba tas pats vėžys, jisai turi laiko išplisti ir tai pakenkti žmogaus sveikatai. Aišku. Na, o kokios būtų ligos priežastys šiai ligai? Galbūt ligų priežastys, tai iš tikrųjų pradėkim nuo mitybos. Toks dalykas kaip mityba, subalansuota mityba ypatingai yra svarbus ir mūsų vyrų prostatai toj vietoj. Iš tikrųjų reikėtų atsisakyti kuo mažiau riebaus maisto ir daugiau valgyti daržovių. Fizinis aktyvumas. Ką lietuviai čia įsiterpsiu, priešingai pratę valgyti? Nu, mes lietuviai, kaip sakant, ypač vyrai. Mėsą, mėgėja mėsą valgyti vietoj, bet riebaus maisto. Jo, vyrukai, iš tikrųjų norėčiau paantrinti ir pasakyti, kad iš tikrųjų savo racione raskit vietos ir daržovėm toj vietoj. Fizinis aktyvumas, iš tikrųjų, jeigu vyrai dirba daugiau sėdimą darbą, ar ne, arba vairuoja visą dieną, arba dirba ofise, tai būtinai rekomenduočiau savyje atrasti motivacijos ir po darbo būtinai užsiimti kažkokią sportinę veiklą toj vietoj.
nes fizinis aktyvumas padeda palaikyti būtent vat, vidaus organų ir cirkuliaciją ir mytybos visus vat, tos vat, procesus ir neleidžia tiesiog vat, propaguoti tokiem vat, navikam. Lygiai taip pat čia mūsų klausantis apie mytybą, turbūt dažnas pasakys, na, senovės lietuviai valgydavo riebiai daug ir taip toliau, bet kita vertus nepamirškime, kiek jie dirbdavo, kiek jie judėdavo. Tikrai taip, nes nelyginkime, ką mes valgydavom 10-15 metų atgal ir tai, kaip dabar maisto pramonė pasikeitė šiai dienai toje vietoje. Na, o pasikeitė, tai turbūt ne vieni gerąją pusę. Dėja, bet ne, iš tikrųjų va, toks dalykas kaip cukrinis diabetas ar net cukrus, druska, iš tikrųjų jie neprideda, tikrai neprideda sveikatos organizmui toje vietoje, taip kad lygiai taip pat tai ir įtakoja ir prostatai, taip kad stenkitės atsisakyti suraus ir stenkitės atsisakyti labai saldaus ir riebaus maisto. Čia padėkosiu mūsų pašnekovui Šiaulių rajono savivaldybės visuomenės sveikatos biuro vadovui Edvinui Pečiukėnui. Mūsų pokalbį mes pratęsime jau netrukus po trumpos muzikinės pertraukėlės. Primenu, šiandieną kalbame apie būtent šiandien rugsėjo 15 dieną minimą pasaulinę kovą su prostatos vėžių dieną. Pokalbis su dienos svečiu. Tęsiasi laidai, grįžtame prie mūsų šios dienos pokalbio, kuriame kalbame apie būtent šiandien minimą pasaulinę kovo su prostatos vėžių dieną. Apie visą tai išsamiau pasakoja šiandien studijoje viešinti Šiaulių rajono savivaldybės visuomenės sveikatos biuro vadovas Edvinas Pečiukėnas. Jau prieš tai mes įžangoje kalbėjome apie šiek tiek statistikos, kad tikrai yra liūdna statistika, tikrai daug yra susirgimų. Sakykite, Edvinai, kada liga pasireiškia? Kalbant apie ligos pirmosius simptomus, reikėtų dar truputį grįžti atgal, kai mes vat, prieš pertraukėlę kalbėjome apie amžių. Nes amžius ir žmogaus įpročiai, ar ne, jo gyvenimo būdas tas labai yra sietinas. Jeigu žmogus yra užkietėjęs rūkorius ir turi to 30 metų stažą, ar ne, jis yra pasyvus, tai tikimybė, kad jam pirmieji simptomai pasirodys ir gali būti ir 40 metų, galbūt net 35 metų toj vietoj. Bet iš tikrųjų... Ar nėra taip, kad ši liga kaip daugelis kitų jaunėja? Negaliu nei paneigti, nei pateikti, nes tai yra individualus dalykas. Vėlgi, sakau, grįžkime prie kiekvieno žmogaus, kaip jisai rūpinasi savo sveikata. Tai jeigu žmonės labiau apsileidžia, tai automatiškai anksčiau ir jį lygos pasiekia toj vietoj. Bet kalbėkime apie tai, kad 50 metų būtent yra ta riba, kai vyrai ypatingai turėtų susirūpinti savo sveikatą ir ypatingai pasidaryti bent jau pirmosius tos tyrimus. O simptomai gali būti patys įvairiausi ir iš tikrųjų šiandieną norėčiau paminėti keletą iš jų toje vietoje, kad vyrukai galėtų atkreipti dėmesį, nes ypatingai pastabesni vyrai vat, turėtų suklusti toje vietoje, jeigu jie patiria arba atsiranda skausmas pilvo pačioje, skausmas varpoje, skausmas tarpuvietėje, atsiranda nebūdingai dažnas šlapinimasis arba pastovų šlapinimasis naktį, susilpnėjusi šlapimo srovė bei problemos erekcija. Tai čia vienas iš tų pirmųjų ligų, tai pavadinkim, simptomų, kurie jau duoda žinoti apie save. Ir jeigu vyrukai, tarkim, vat, ar nesąmoningai tą ignoruoja, nu, iš tikrųjų tai liūdnoka, nes nu, reikėtų biškai pagalvoti ir apie save, nes jeigu žmonės, ypatingai vyrai, galvoja, aha, tai jeigu tai yra liga, tai yra mano problema, bet iš tikrųjų taip nėra. Ta problema, kurią susirga kiekvienas žmogus, nežiūrint ar tai vyras, ar tai moteris, ar tai vaikas, paliečia ne tik jį, bet paliečia visus aplinkinius jo šeimos narius. Šeimos narius būtent, pradedant. Būtent tai yra tas užburtas ratas toje vietoje. Na ir čia, kas mūsų klausosi dabar, šiuo atveju kreipiuosi ne tik į vyrus, bet ir į moteris, tas rūpestingasias moteris, kurios niekas kitas geriau nepasirūpins vyrais, turbūt ne jie patys, negu moteris. Ar būna taip, kad moteris atlydi savo antrasios pusės? Būna, galbūt moteris yra tas motivacinis varikliukas, taip, kuris paskatina vyrus apsilankyti pas šeimos gydytoją ir būtent pasidaryti tą paprasčiausią kraujo tyrimą, ar ne, kuris ir parodo, kokia yra situacija. Ar yra kažkokios jau problemos, ar yra kažkokie pirmieji simptomų požymiai ir ką, ar reikėtų susirūpinti kur kas rimčiau toje vietoje. Na ir žvelgiant toliau, kas toliau, jeigu pirmieji simptomai parodo, kad yra tie požymiai, kaip toliau vyksta? Būtent ką dar norėčiau papildomai atkreipti vyrų dėmesį, kad
pirmieji požymiai, ar ne, pirmieji prostatos požymiai susiję su prostata, vėžiniais sutrikimais, jie atsiranda vėliau, ne nuo pirmosios fazės. Jeigu prostatos vėžys turi keturias vėžio fazės, realiai simptomai atsiranda apie antrą, trečią. Tai reiškia, kad jau yra praėjęs tam tikras laiko tarpas ir liga yra pažengusi į priekį. Tačiau darantis kraujo tyrimą galima tai nustatyti pirmoje, antroje stadijoje. Tikrai taip. Prie ko mes ir grįžtam, ar ne? Prie paprasčiausio profilaktinio pasitikrinimo. Jeigu vyrukas eidamas, tarkim, kiekvienais metais, ypatingai jeigu jisai dirba tokį darbą, kuriame jis yra įpareigotas, ar ne, kiekvienais metais tikrinti sveikatą, tai yra paprasčiausias būdas tuo pačiu metu, kai tu apsilankai pas šeimos gydytoją, pakalbėti su juo, padiskutuoti su juo, ar reikia ar nereikia, atsižvelkime mano amžių, į tai aš, kiek aš rūkau, ar kiek aš, kaip sakant, sportuoju ar nesportuoju, ir tiesiog pasidarykim tą kraujo tyrimą. Tai, nes čia ir yra galbūt tas lūžio taškas, nes dauguma vyrų galvoja, kad greičiausiai jam bus duotas siuntimas pas urologą ir greičiausiai, kaip sakant, urologas jau jie apžiūrinės per antrą galą tą vietą. Tačiau nuraminame dar kartą, tikrai taip nėra. Tikrai taip, tai yra, sakau, vyrai, kolegos, ar ne? Girdit mane įdėmiai, pasigarsina dabar automobilėse visų radio. Nebijokit, viskas labai paprasta. Ne, paprasčiausias kraujo tyrimas iš venos. Ir viskas. Nu, kita vertus, kad neprireiktų, ar tyrimai būtų, neprireiktų tyrimo, ar jie būtų visiškai geri, dar formuokime savo įpročius, tiek mitybos, tiek judrumo. Tai galime padaryti tikrai pradedant nuo paauglystės ir vėlesniame amžiuje, tai niekada nevėlu tai daryti. Ypatingai, ar ne, nu, kaip dauguma kartais sako, traukinys nuvažiavo, pavėlavo, ar ne, nu, nėra tokio dalyko. Iš tikrųjų, dažniausiai žmonėm, kaip sakant, prašviesėjo dangus toj vietoj, kai jie realiai susiduria su ta problema, arba ypatingai tai yra artimųjų rate. Nes jeigu jie pamato, kaip tai įtakoja, kaip veikia žmogų, ar ne, tiek psichologiškai, tiek asmeniškai, tiek per darbo prizmę, ar ne, toj vietoj, tai jie susimasto, kad galų gale toks dalykas gali nutikti ir jam, ir tai nežinai, kada tas dalykas nutiks, kada ta problema, tas navikas, ar ne, parodys pirmuosius ženklus ir pasakys, alio, atsibundam. Aišku. Kaip gydoma ši liga? Ši liga yra gydoma, pirmiausia, pradėkim nuo kraujo tyrimo, ar ne? Taip. Kraujo tyrimas jis yra pakankamai efektyvus ir informatyvus, nes jisai parodo pirmosios užuomazgas. Žmogus gali, vyrai dažniausiai gali pajusti, tarkim, peršalimo atveju, ar ne, pirmosius vat, kažkokius tai būtent skausmus vat, dubens srityje, kaip ir minėjo, ne tiek su šlapimo visais sutrikimais. Dar vienas dalykas, ką irgi norėčiau atkreipti dėmesį, kad jeigu yra skausmas dubens srityje ir jeigu tas skausmas plinta, tarkim, į kaulus, tai irgi vienas iš tų pagrindinių simptomų, kad reikėtų apsilankyti ir pasidaryti bent jau pirmosius tos kraujo tyrimus toje vietoje. Galbūt, va tas ir yra lengviausia, kuo anksčiau pradėsit, nes visi gydytojai, mano kolegos, urologai, su kuriais bendravau, jie visi vienareikšmiškai yra susitarę, kuo anksčiau tu lygą diagnozuosi, tuo gydymo procesas bus lengvesnis, jis bus lengviau užgydamas toje vietoje ir nereikės kažkokių tai chirurginių operacijų, ar ne, švitinimo operacijų, spinduliuotės operacijų, kurios tiesiog dar labiau užsekins organizmą. Bet jeigu jau taip nutinka, kad žmogus, vyras, ar ne, apsilankęs pas šeimos gydytoje pasidaręs kraujo tyrimus, ar ne, nuėjęs pas urologą, jau jisai diagnozuoja, kad vėžys yra pažengęs, jis yra, tarkim, kokioj trečioj stadijoje, tai man jie suteikė kolegos informacijos, kad Vilniaus universitetinėse Santariškių klinikose, urologijos centre, yra atliekama tokia vat unikali procedūra, kuri vadinasi brachiterapija. Tai yra spindulinis gydymas, kurio metu į prostatą per tarpvietos odą yra įvedamas radioaktyvios jodo sėklos. Ir jos paliekamos ten visam laikui. Tos radioaktyvios jodo sėklos, jos ilgainiui būdamas organizme, jos patruputį naikina tą naviką, ar ne, būtent prostatos vėžios naviką, kol jisai galutinai jį suardo. Čia klausiu iš karto, ar tai nėra skausminga? Kaip pasakyt? Na, iš tikrųjų, turbūt nebereikėtų kalbėti apie skausmo skalę tokioj vietoj, nes aš manau, kad kai vyras išgirsta
tokią diagnozę, kad ta liga yra jau išprogresavusi. Tai, manau, jisai skauda ir psichologiškai. Griebsis, kaip sakyt, nu, turbūt griebtumėmės kiekvienas iš mūsų bet kokią šiaudą, bet kokios gydymo metodikos, kad tik tai galėtum gyventi ilgiau ir džiaugtis vat, su artimaisiais, kad tu matytum juos, o jie matytų tave toje vietoje. Taip, kad sakau, nelabai galėčiau komentuoti būtent apie tą konkrečiai gydymo principą, bet ką kolegos paprašė atkreipti dėmesį toje vietoje, kad būtent po brochiterapijos procedūros senso net 85% tų pacientų 10 metų išnyksta bet kokie prostatos naviko simptomai. Tai yra didžiulis, nu, didžiuliai reikšmingi skaičiai. Jeigu jau ir pavadinkime didžiulis pasiekimas šioje srityje. Tikrai, ar ne, tikrai taip. Ir kas svarbiausia, tai valstybinės ligonių kasos tokią procedūrą jos, kaip sakant, dengia. Visas gydymo išlaidas dengia. Taip, kad jeigu jau, kaip sakant, tik tai reikia žinoti ir kreiptis. Taip, būtinai, būtinai. Tai, sakau, yra galimybės. Ar tai yra ankstyvoji fazė, ar tai jau yra ta vėlyvoji fazė, vis tiek yra tų galimybių, gydymo būdų tikrai yra toj vietoje. Ir va, sakau, tai yra puikus pavyzdys, kaip mūsų kolegos Vilniaus Santariškių ligoninėse dirbo. Aišku. Čia ačiū vėlgi mūsų pašnekovui Šiaulių rajono savivaldybės visuomenės sveikatos biuro vadovui Edvinui Pečiukėnui už informaciją. Jau po muzikinės pertraukėlės mes kalbėsime apie priešinės liaukos vėžio ankstyvosios diagnostikos vykdomą programą. Pokalbis su dienos svečiu. Grįžtame prie šios dienos pokalbių, kuriame kalbame apie šiandien rugsėjo 15 dieną minimą pasaulinę kovos su prostatos vėžių dieną, apie susirgimus, apie riziką susirgti šią ligą ir visą kitą informaciją. Mums pasakoja Šiaulių rajono savivaldybės visuomenės sveikatos biuro vadovas Edvinas Pečiukėnas. Ir prieš nuskambant muzikiniai pauzė minėjau, jog dabar papasakosime apie priešinės liaukos prostatos vėžio ankstyvosios diagnostikos vykdomą programą. Prašome, Edvinai, tikrai taip. Galbūt pradėkime nuo to, kodėl šita programa jinai atsirado ir kodėl jinai yra vykdoma. Tai tikslas jos buvo būtent nustatyti asmenis, kuriems yra įtariamas prostatos vėžys į susirgymą ir būtent nustačius siūstis konsultuotis pas gydytojo specialistą. Na? Vienas iš tų būdų, kaip ir minėjau, kaip ir vat kalbėjom visą eterio metu, tai vat būtent pirmas žingsnis yra kraujo tyrimas. PSA, kraujo tyrimas ir tik po to seka toliau visas eiliškumas. Jeigu yra kažkokie tai pakeitimai, kurie parodė paėmus kraują, tai yra žmogus siunčiamas toliau gydyti konsultacijai urologui ir toliau vat, kartu su gydytoju urologu jie sudaro jau tą gydymo planą toje vietoje. Kokio amžiaus vyrai, ar ne? Tai labai yra aktualus klausimas. Programoje gali dalyvauti vyrai nuo 50 metų amžiaus iki 75. Bet yra išimtis. Vyrai, kuriems yra nuo 45 metų, jeigu jų broliai ar ne sirgo, jiem buvo nustatytas prostatos vėžys, jie gali dalyvauti šioje programoje nuo 45 metų. Jeigu ne, nuo 50 metų. Tai yra nemokama programa ir ją galima pasinaudoti kartą per 2 metus. Vėlgi, jeigu ne tikrai, nu jau kartą per 2 metus, tai jau tikrai apsilankysi pas savo šeimos daktarą. Tikrai bus kažkokių tai priežasčių, dėl ko ateiti. Ir jeigu ne pirmuosius, tai antruosius metus, tai tikrai vat, yra galimybė pasidaryti tokį tyrimą. Kalbant, galbūt vat, toksai labai turiu tokios neblogos statistikos, kurią norėčiau irgi vat, ir pasakyti. Šita programa prasidėjo 2006 metais. Tai dabar mes turim 16 ir realiai jinai jau vyksta 10 metų. Tai nėra naujas dalykas, ar ne? Ir kolegos man iš teritorinių vat, Šiaulių ligonių kasų atsiuntė šiek tiek informacijos, kad 2006 metais buvo 15 tūkstančių vyrų pasitikrino būtent šioje programoje ir iš tų 15 tūkstančių 207 buvo nustatyti vėžiniai pakitimai. Jau vien dabar per 16 metų pirmąjį pusmetį pasitikrino 9,5 tūkstančių vyrų ir 89 iš jų jau buvo nustatyti irgi tam tikri vėžiniai pakeitimai toje vietoje. Galbūt, kad tiesiog gal ir padrasinti, galbūt taip reikėtų sakyti ir paraginti, kad vyrai iš tikrųjų metais bėgant, žiūrint pagal statistiką, jie vis aktyviau tikrinasi, jie vis aktyviau dalyvauja šioje programoje,
ir tai nėra kažkoks tabu. Taip kaip moteris turi ar ne krūties prevencijos programą, tai vyrai mes turime šitą programą, tai aš labai siūlyčiau, raginčiau būtent pasinaudoti tokią programą. Visą laiką turėjau tokį vat, gerą istoriją toje, tai ir manęs klausė, sako, ai žinai, gal dar palauksiu. Nu klausyk, sakau, aš pavyzdžiui bijau dantistų, ne? Man 30 metų, bet aš vis tiek bijau dantistų. Ką aš darau? Aš kiekvienais metais, eidamas pas savo šeimos daktarą, užsirašau ir pas odontologą. Tai man geriau sutvarkyti mažą skylutę, negu valyti kokį kanalą. Tai lygiai tas pats yra būtent su prostato šita programa. Tai jau geriau pasimti paprasčiausią kraujo tyrimą ir gavus rezultatus būti ramiam dar metam dviem į priekį, negu paskui išgyventi emociškai visą pragarą. Nes būna taip, kad iš tikrųjų kai kurie vyrai sužinoja iš diagnozės ar ne atsakymą, jie labai emociškai ir labai sunkiai išgyvena. Ir kadangi, kaip sakyt, nu, mūsų visuomenė vis dar yra nusistovėjęs toks tam tikras stereotipas, kad vyras yra šeimos išmaitinta, šeimos galva ar ne toj vietoj, tai vėlgi jo visa atsakomybė krenta ant jo pečių ir plus dar jo sveikata toj vietoj pablogėja. Čia jau kalbama ne tik apie fizinę, bet ir emocinę būseną. Taip, tikrai taip toj vietoj. Na, o Edvinai, kokie patarimai, galbūt prevencinės priemonės būtų norint išvengti šios ligos? Grįžkime tą pačią pradžią. Maitinkime subalansuotai. Jeigu ryte valgom sumuštinį... Patikslinkim subalansuotai. Subalansuotai, ar ne? Pavyzdys. Jeigu ryte suvalgiau sumuštinį, per pietus valgiau sumuštinį ir vakare suvalgiau sumuštinį. Tai vadinasi nesubalansavimas. Tai reiškia, kad aš ryte valgau sumuštinį, per pietus galiu valgyti sriubos, ar ne? Antrą patiekalą su daržovėm, ypatingai su daržovėm, kad būtų daržovių racionas. Antroji dienos pusė galima, ypatingai vakare galima valgyti lengviau, nes ypatingai organizmas lėtėja, apsukos lėtėja, dėl to ir jam suvirškinti maistą skrandyje bus sunkiau. Dėl to prisivalgyti vakare būtent nerekomenduojama toj vietoj. Fizinis aktyvumas. Vėlgi, sėdim, jeigu ilgai sėdim per dieną, pajudėkim. Tiek biuruose, tiek mašinose. Taip, vienareikšmiškai. Ilgai važiuodami. Vienareikšmiškai toj vietoj. Atsėdim, atsisėdimojo toj vietoj. Rūkimas. Nu, niekur. Rūkimas ir alkoholis. Gal kartu apjunkim tos dalykus, nes jie eina kojo kojant į vietą. Vėlgi, koks jūsų rūkimo stažas, kaip dažnai vartojate alkoholį, tas irgi turės įtakos tai vietoj. Nesakau, sudėkim visus tuos dalykus. Galbūt kai kurie žmonės, kurie klausosi, kurie skaitė informaciją, nekalbant vien apie šitą, kaip sakant, prostatą, ar ne, prostatos problemą, ligą, ar ne, jie galvoja, aha, tie simptomai, jie kartojasi ir kitose ligose. Tai tame ir yra mūsų organizmas, kad jisai reaguoja vienodai į viską. Jis reaguoja vienodai ir reaguoja, kaip sakant, nu, pergyvena ir perneša tiek, kiek aš surūkau, tiek, kiek aš išgeriu, tiek, kiek aš būnu pasyvus, nesportuoju. Kita vertus, ir tie simptomai išvardinti gali šiek tiek ir klaidinti dėl nežinojimo, ar ne, ar tiesiog nepasitikrinus. Ne, žinoma, bet vėlgi sakau, kartą per du metus, nu, tu tikrai apsilankysi pas šeimos daktarą. Ir tu tikrai turėsi galimybę pasidaryti tokią kraujo tyrimą. Kur, kaip sakė, rajono, ar ne? Pakalbėkim šiek tiek, grįžkim dabar apie mūsų Šiaulių rajono gyventojus. Tai tokia vat, papildoma informacija, kad kur jie gali tokį tyrimą pasidaryti. Kuršėno miesto gyventojai, jeigu jie gyvena Kuršėnuose ar aplinkui Kuršėnuose, jie visada gali atvykti į Kuršėnų Šiaulių rajono pirminės sveikatos priežiūros centrą, kuris yra įsikūręs Kuršėnuose. Tie, kurie gyvena Grūžiuose arba aplinkui Grūžius, gali atvykti į Grūžių ambulatoriją. O tie rajono gyventojai, kurie tarkim dirba arba dėl tam tikrų aplinkybių yra prisiregistravę Šiaulių mieste pas savo šeimos gydytojus, tai visiškai nekeičia situacijos toje vietoje, nes jie lygiai tą pačią paslaugą gali gauti ir informaciją iš savo šeimos gydytojo, nors jis yra prisiregistravę Šiaulių mieste toje vietoje. Kągi, ačiū mūsų pašnekovui, pabaigai Edvinai, palinkėjimas visiems ir SD radio klausytojams. Vyrai, neužsukime savo kranų per anksti. Taip, palinkėjimas tikrai kelinti šypsnį, kartu ir rimtai ir juokais pabaigėme šios dienos laidą, primenu. Mes kalbėjome apie šiandieną, rugsėjo 15 dieną, minima pasaulinė kovos su prostatos vėžių diena, o apie visą tai išsamiau mums pasakojo Šiaulių rajono savivaldybės visuomenės sveikatos biuro vadovas Edvinas Pečiukėnas. Kągi, likime sveiki, rūpinkimės vieni kitais, paskatinkime tiek dalyvauti programuose, tiek paprasčiausiai ateiti pasitikrinti. Ačiū mūsų pašnekovui. Ačiū. Iki kitų laidų. Iki.